yeah. High fives. High fives. Kauno Žalgirio krepšinio klubas jau ne pirmus metus išėlės sėkmingai tiesia ranką geriems darbams, vykdydamas įvairius socialinius projektus. Klubas tengiasi padėti spręsti šiukšlių problemas jaunimo tarpe, kad kuo mažesnė jaunimo dalis jaustųsi nesaugiai ar atstumta visuomenės. Komandos treneriai ir krepšininkai siekia skatinti bendravimą, toleranciją, tarpusavio supratimą bei siekia tobulėti. Praėjusią savaitę Lietuvoje viešėjusios komandos iš Jungtinių Amerikos valstijų ne tik žaidė kontrolinės rungtynes su Lietuvos ekipomis, bet ir dalinosi gerą nuotaiką ir patirtimis su Lietuvos vaikais. Prie šios gražios akcijos prisidėjo ir Žalgirio klubas, pakvietęs Kauno vaikų klubos namų Ąžuolynas auklėtinius pasimokyti krepšinio pagrindų. Nuo šalyje liko ir Žalgirio garbės klubo nariai. Po treniruotės pakvietė jaunuosius sirgalius kartu stebėti Lietuvos čempionų draugiškų rungtynių. Vaikai smagios treniruotės metu lavino kamuolio varimo techniką, miklino ranką mesdami nuo baudų metimo linijos, bet atliko kitus smagius pratimus kartu su svečiais iš Jungtinių Amerikos valstijų. We spent some time with them, had some fun, taught them some basic basketball drills. Well, it was through Athletes in Action. It's an organization that is really interested in giving back to Lithuania and building communication or building a relationship with them, just serving the kids, the basketball teams. Athletes in Action has been around for many years. They've done clinics and the teams have played against teams in Germany. They've done stuff in Africa, Spain, all over the world, and they're really happy to work with kids and give back, and it's a way for them to relax and not worry about playing the game, but worry about serving and having fun with kids and using the game of basketball to serve. Vaikai teigia, kad treniruotė buvo labai smagi ir tokiose pratybose norėtų dalyvauti dažniau. Nu, čia buvo toks žiauri fainas renginys, daug žmonių, labai fainas komandos iš Amerikos, labai žiauri patiko. Visokie užsiėmimai ten, vaikščiojom kartu. Mokinomės žaisti krepšinį. Tikrą krepšinį. Kas labiausiai patiko, čia mačiau buvo keletą pratimų, ar ne? Labiausiai patiko tie jokingi berniukai, aplink kuriuos turėjom bėgioti. Ir ten visokius šūkius veikti su jais kartu. Labai patiko. Čia va berniukai tokie mėly buvo. Tas kalbos barjeras nebuvo kliūtis? Ne, aš tai laisvai galiu susižiūrėti angliškai, man tai ne tikrai. Galima ir gestais ir laisvai suprasti, ką žmonės nori pasakyti. Ar norėtųsi daugiau tokių pramogų? Žinoma, galėčiau kiekvieną dieną tokiais mielais žmonėms bus. Žiūri buvo faina. Po treniruotės vaikai neliko be dovanų. Svečiai jauniesiems dalyviams padovanojo ekskursiją po Kauną atviru autobusu. Žalgirio garbės klubas kviečia visus prisijungti ir būti dar arčiau komandos. Dalyvauti išskirtiniuose susitikimuose su ekipos krepšininkais, laimėti įvairius prizus, gauti nuolaidas bilietams ir abonementams, bei dalyvauti įvairiose socialinėse akcijose. Tapti Žalgirio garbės klubo nariu galite užpildę anketą, kurią rasite oficialioje Žalgirio svetainėje ir net Žalgirio autobuse važiuojančiame į Vilnių ir Palangą.